Linas Mažutis gamtos mokslų studijas pradėjo Lietuvoje, o tik gavęs magistro diplomą ėmė darytis į užsienį. Būdamas magistras, įsivaizdavau, kad aš noriu išvažiuoti ir įgyti tam tikrų žinių arba tam tikrų gal patyrimo, kurį aš galėčiau parsivežti atgal į Lietuvą ir turėti kaip savo kažkokią tai unikalią nišą. Pabaigęs Strasbūro universitetą, aš toliau patekau į Harvardą. Būtent ten ėmė domėtis mikroskysčių technologija. Ypatinga tuo, kad ji leidžia atlikti milijonus reakcijų su itin mažais tirpalų kiekiais. Netrukus daktaro Arvido Janulaičio buvo pakviestas plėtoti šią biotechnologijų šaką Vilniaus universitete. Didžiausias mano mokslinės karjeros mentorius yra profesorius Arvidas Janulaitis. Sugrįžimą irgi sąlygojo Janulaitis, nes jis investavo savo asmeninius pinigus tam, kad aprūpinti laboratoriją įrangą. Laboratorijoje plėtojami unikalūs tyrimai jau sulaukė pasaulinio garso mokslo centrų tarptautinių kompanijų susidomėjimo. Čia dirbti grįžta jauni mokslininkai iš prestižinių užsienio universitetų. Pavyzdžiui, vienas mano doktorantas yra Vilniaus universiteto doktorantas, mano grupės narys, jisai jau dabar antri metai dirba Harvarde. Kitas studentas dirba New York'e. Kitas studentas dirbo Kolumbijo universitete ir jisai grįžo. Ir jam netgi pasiūlė pasilikti. Tu tik perėk. Jis atsisakė ir grįžo. Lino mokiniai ėmėsi komercializuoti mikroskysčių technologiją, leidžiančią pažvelgti į vėžį pavienių lastelių lygių ir įkūrė startuolį Droplet Genomics. Grįžęs tu jautiesi, kad tu gali prisidėti prie šito šalies augimo, tu gali prisidėti prie jaunimo ugdymo. Už Lietuvoje diegiamas ir plėtojamas pasaulinio lygio mokslo inovacijas apdovanojamas Vilniaus universiteto biotechnologijų instituto mikroskysčių laboratorijos steigėjas ir vadovas Linas Mažutis.